Sveiki visi, ir čia Pavardenis. Ir kaip matėte turbūt nuotraukoje, taigi sukūrėme linksmų įvykių montažą. Taigi, pradėkime. Ai, parašiutą neturėjau. Rip. Aš vėl vartau su tavimi. Aš buvau darysim backflipą. Šiaip. Arba ne. Vos. Gerai, oficialiai palindau po tavo mašiną. Taušk. Dauž. Oh, fuck. Traiši, dabar nuleis gal. Lip, jau labai arti. Sesk pas mane. Jau tavo vara. Varyk. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. O, nenori. Iškelis tu. Tu glitchinė, užsidėks. Ko tu dar? O, žiūrėk, kažkas mėga. Važiuoja! Dar toliau važiuoja. Mano galva kratasi. Už reikia. Aaaa, matau traktorių! Nega! Nega! Dėjo, kaip... O! Labai. Vidus dega, vidui dega, ugnis! Tėma, kas liko iš šitą daiktą, iš šiuo žino kalno, ate? Aš tave traiškau su savo galvūdį. Aš reipinu tavo mašiną. Rožinukai, ne! Ui! Ne. Tu dar užstumi, ja?